Būkite pasveikinti iš Utenos miesto BCF LKL pirmenybės. Šį kartą jūs sveikina su aukštaičių mūšiu Utenos Uniclub Casino Juventus. Šį labai gražų saulėtą ir šiltą vakarą Utenoje priima svečius iš Panevėžio 7bet Lietkabelio ekipą. Tai galima traktuoti kaip uteniškių gynybos klaidą, jeigu laisvas išmeta Kulame, vadinasi, bloga buvo gynyba. Linčios aškai iš pokrepti. Jau Kulame neturėjo pasirinkimo, tik prasižengti. Turėstų pražanga. Martynas Gecevičius. Pagal tritaškių taiklumą tik 9 yra lygoje. Ir tai dažniausiai klystanti BCF LKL komanda. Pameta net po 16 kamuolių. Skučas prašoko gynyboje. Iš karto spraga. Ir Kulame drįstuoti Gecevičiu, ne Martynas ginasi prieš Morisą. Ir vėl lieka visiškai laisvas. Ten ties užtvara. Perimtas kamuolys. Brendonas Braunas varžovo aikštės pusėje. Martynas Gecevičius renkasi labai tolimą ir labai gražų metimą. Tačiau solidžiu atsarginiu žaidėjų suoleliu. Pasižymi ežerų krašto ekipa Ernestas Sederevičius. Popovičiaus užtvara, nugarinė Moriso užtvara, Dafi baudos aikštelė ir kamuolys krepšyje. Lietai, bet Murauskas. Dar sik iš toli ir dar sik taikliai. Pastarasis prameta iš 3 zonos. Murauskas taip kaip išlupa kamuolį. Ir ataka baigėsi Kristiano Kulamės 3. Skučiui buvo užfiksuota pirmoji asmeninė pražanga. Čia Duffy prieš Gecevičių. Morisas per varžovo rankas. Džemelas Morisas. Gecevičius turėjo erdvės, bet net nežiūrėjo į krepšį ties 3 liniją. Surastas Maldūnas ir gavo Maldūno. Pirmieji Duffy prieš Johnny Davisą. Duffy bandys žaisti vienas. Ir bandymas net labai efektyvus. Savo pakeitimus savo nominaliuose starto penketukuose. Techninė pražanga Donaldui Kairiui. Ir toliau nerimsta Juvės vyriausias. Dar vienas. Antras ir viskas. Diskvalifikacinė. Donaldas Kairys yra išvaromas iš rungtynių, nesužaidus nei minutės trečiajame kelinuke. Iš toli Deiviso prasiveržimas arčiau krepšio Romančenka. 3 Dovydas Romančenka. Triukšmo lygis didėja Utenos arenoje. Techninė už vaidybą Martynui Gecevičiui. Popovičius dar sykį prieš Redžį Linčą. Ir šį kartą taikliai atakuoja Nikola Popovičius. Tai dešinė pataikė ir dabar reikia dešinę atakuoti. Kiek apsunkino savo gyvenimą. Matulis laisvas. 3 ir apsunkina Morisas. Jis aikštėje Mantas Rupštavičius pakeitė. Nuvargus į Džemelą Morisą. Šakičius Kulame. Iš toli Estas Darsiki. Paglosto tinklelio vidinė pusė. Kamalio Rupštavičius perima. Ir greitas puolimas. 2. Ilgi. Ir Skučas prieš Rupštavičių, kiek skirtingų svorio kategorijų oponentų. Dvikovas Skučas prieš tai su pražangomis. Šio vakaro rungtynėse Brendonas Braunas suranda Alstoną, Alstonas suranda 2. Lieka prie Moriso, Nikoličius lieka prie Šakičiaus. Ten ėjo į pagalbą Nikoličiui komandos draugai ir tos pagalbos laisva paliko Jordan. Braunas įsibrauna į baudos aikštelę, provokuoja varžovo pražą. Tik 2 sekundės. Ir spėja per jas išmesti kamuolį ir spėja pataikyti. Gecevičius diriguoja komandos veiksmam 2-2. Su Žygimantu Skuču. Skučas arčiau krepšio. Koks metimas. Po to nesudrebėjo. Taisyklės yra taisyklės. Rungtynės tęsiasi toliau. Maldūnas Lipkevičiui iš toli. Pataiko Vytenis Lipkevičius. Visa Utenos arena. Triukšmo lygis milžiniškas. Gecevičius. Ir pražanga techninė. Už vaidybą Kristijanui Kulame. Mestamas iš toli 5 sekundės. Lietkabelio paskutinė ataka. Neieško Moriso Lietkabelis. Popovičius iš pokrepčio. Poželko Šakičiaus perdavimo. Pagauti ir išmesti. Martynas Gecevičius bandomas išvest metimui. Ir Gecevičius nespėja. Mesti reikėjo, kad ir kablį Gecevičiui, kad ir per rankas, na kur jis dar
bandė pasivaryti kamuolį 90 sekundės. Labai gerai uždarė Martyną Gecevičių panevėžiečiai.